Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas tam, kad būtų sunaikintas bet koks negatyvas, kuris buvo praeityje ir kuris skverbėsi dabar. Taip pat uždedama jums apsauga, kad naujos negatyvios įtakos negalėtų jums trukdyti siekti savo tikslų. Šis video jums įrašomas tam, kad jūs matytumėt, kad ritualas atliekamas pagal jūsų prašymą, užmanimą ir pageidavimą. Kai šį video gausite, runų formulė jau bus aktyvi ir pradėjusi savo darbą. Ritualas veiks iki 3 metų, nekenkdamas nei man, nei jums, nei geros valios žmonėms. Taip pat, kai gausite šitą video, galite pajausti palengvėjimą ir mažiau baimės, pajausti apsaugą. Su jumis buvo kanalas Taro.